Sveiki atvykę į Lilio Piemuho stadioną. Šioje aikštėje vyksta lemiamos Europos krepšinio čempionato kovos. Krepšiniui pritaikytoje futbolo arenoje telpa 27,5 tūkstančių žiūrovų. Šis įspūdingas skaičius jau pasiteisino. Šeštadienį per Prancūzijos ir Turkijos rungtynes buvo pagerintas visų laikų krepšinio žiūrimumo rekordas. 50 tūkstančių žiūrovų talpinantis Lilio stadionas yra vienas moderniausių Prancūzijoje, pastatytas tik 2012 metais. Jis pavadintas 18 metų Lilio meru buvusio Piero Mugua garbei. Statybų kaina – virš 300 milijonų eurų. Stadionas pats pasigamina elektros energiją, kadangi turi saulės baterijas ir dvi vėjo jėgainės. Per 15 minučių stadionas gali būti uždengtas stogu. Čia įrengta 7 tūkstančių vietų automobilių stovėjimo aikštelė. Krepšinį čia gali stebėti 27,5 tūkstančių žiūrovų. Tiesa, norint žiūrėti rungtynės aukščiausiai esančiose vietose, reikia tikrai gero regėjimo, dar geriau žiūronų. Žaidimą sekti galima ir aplink esančiose ekranuose, bet kuo tai skiriasi nuo sėdėjimo namuose. Arenoje vyks visos lemiamos Eurobasket 2015 rungtynės, o kitais metais 5 Europos futbolo čempionato rungtynės. Jau per 3 šeštadienį rungtynės tarp Ispanijos ir Lenkijos čia buvo pagerintas visų laikų Europos čempionato lankomumų rekordas. O vakarinėse Prancūzijos ir Turkijos rungtynėse visos Europos rekordas. Mačą stebėjo virš 26 tūkstančių žiūrovų.